Дай ми да следя. Предполагам, че приех ложа и си че ще мътеш да пью депай. You fucking shit! Опа, жих май се мано, мано, мано. Бум, бич! What the fuck? Баба, даркрата, let's try again. О. Пиджа. Пиджа, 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 добра. Пиджа, добра. Пла. Пла. Бум, бич, get out of the way, матек, прик. Но баба, дар вянас, баба, поим кишта, попяле. Баба, как дълг снукил. Жижи, Жижи. А, бум, бич! Палак. А, бум, бич! А, бум, бич! Палак, бишки, палак. Палак, бишки. Бум, бич! Герал ту. Бум, бич! О, шет, о, шет. I almost fucked up. Бум, бич. Палак, палак. Vai do tu temos o oh, bum bitch! Skoda rank. Fuck! Давай, давай, имам си та бишки. Мам бишки мои стори, ка че та дидрен лимт. Па-па, бишки мои стука! Пожел. Пожел. Жетва! Čia man biškė sukasi galvoj. Pala. O, čia birkos aplink. Pala, biškė. Pala, pala, kur tas? Nenaudėlis, išdykėlis. Galiu. Of course I can. Pala, reikia į vidurį. Opa! Ne, papa. Nes, jau žinom, bet man tai nelagina. Opa! Boom, bitch, get out of the way! Ba-ba-ba-ba, dar viena, dar viena. Boom, bitch, get out of the way, matei. Ba, dar vienas bus. Ko tu čia lendi, ką nori į snukį, a, gaut. Žižižižižė. Boom, bitch, fuck, nepaėtiškė. Boom, bitch, ba-ba-ba. Gotcha, bitch! Oh, shit! O, žiūrėk, kokie snukiai! Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. Pala, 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 reik priviliot. I know you want. I know you want ya. Oh shit, jis apsukinėja. Let's go, let's go, let's go. Oh fuck, kiek maisto. Oh, pats dvieso kaušas. Oh fuck. Kurmė, kaip skauda rankas. Pala. Tuo čia bus. Opcija. Pala dar. Ai, ok. Jei bus geras momentas, būtinai atsiūsk. Kaip tavo tėvo birkai. Silgas botas. Boom! Štai kipas. Opa, ten kažkas dvieso man. Kažkas dvieso. Mano maistas! Boom, bitch, get out of the way, get out of the way, bitch, get out of the way. Boom, bitch, get out of the way, get out of the way, bitch, get out of the way. Oh, boom, bitch, get out of the way, get out of the way, bitch, get out of the way. Ah! Ah! Fuck! Gerai. Čia tipo... Sound alert warning. Psycho kid place sleep. Nežinau, tai pas mane intikas, tik aš nemam pas tave neišnešo vaizdą. A ne? Mane?
O kiek maisto ateinu, mažulė? O taip. O taip. O taip. O ne. O ne. Oh my god. Kokį gėjų nuėmiau. Boom, bitch. Boom, bitch. Čia mažas. Boom, bitch. Jie man šiandien katinas primyžo ant tėvo. Mano tėvas paveikslas, žinai, biški tapė, tai o čia po paveikslas, žinai, kad gražiau būtų katinas, kaip tik prieš šiką. Dar 5 minučių, dar po kokių minučių tenais tulikė ant tėvo tašės primyžo. A? Spėju. Boom, bitch, get out the way! I'm so monster at as literio. Man skauda gerklę nuo to bumbič. Nice. Boom! Ir tai botas nuima. Man kiekvieną kartą buvo botas nuėmęs. Va tai kaip tik bandžiau užkirst, bet net čia paėmiau tip ant boto. Ir taip karo čia botas pasisuko ir boom. Oh fuck, I hate America. Dabar taip mažiuks nuėmė pėt. Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Oh my god, did you see that? Aš jau gal, I fucked up karo čia šito momento. Aik tu pysdė, aš negaliu. Antroji vieta, ai ne, ketvirtoji, aš ketvirtoji. Boom, bitch, jis ketvirtoji vieta. Oh, really? Oh, really? Oh my god! Oh my god, matai tą kilą. Oh, fuck. Da, policija iškvies kaimynai. Galbūt skerdžia, kankina ten. Oh, fuck, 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 fuck. Oh, fuck, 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 fuck. I fucked up, I fucked up. Oh, fuck. Did you see that? That was awesome. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, hell no. Oh, hell no. Oh, hell no. Man reikia išsitikacijas. Oh my god! Aaaaah! Oh, botai! Du antrą vietą. Fuck, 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 fuck! Aš nepasitikau. Aš ne... Fuck. Fuck. Fuck this bitch. Kaip lagino, kaip lagino. Fuck you, karočia, didi. Eik tu nachui. Išpysiu tave. Atėjo.